sakykime, šiandien buvo tikrai neblogos rungtynės iš mūsų pusės. Praeitos su Riteriais mums, sakykime, labai silpnai sužaidėm. Šiandien jau matosi pozityvesnių tokių minčių buvo ir kamuolys laikėsi, sakykime, vaikščiojo, judėjom neblogai, vyrai tikrai norėjo laimėti ir norėjom mes tą aišku padaryti, bet išėjo kaip išėjo, vienas vienas, sakykime, gal ir logiškas rezultatas, sakykime, nes ir mes sukūrėm, ir jie turėjo tokių pusprogių, tai manau, pozityvios rungtynės šiandien. Kiek tenkina tas iškovotas taškas šiandien? Taškas, aišku, nėra blogai, geriau trys visada taškai, bet kartais futbole būna taip, kad ir mums kiekvienas taškas yra svarbus. Svarbu, kad vyrai tikėtų, ką daro, išeitų į rungtynę su tokio atsinešimu, kaip šiandieną, sakykime, tas tenkino tikrai visi, kiek galėjo, tiek padėjo, ir, sakykime, žiūrint į priekį, reikia toliau tobulėti, žiūrėti ir rezultatas gal ateis, bet manau, aš tai tikiu, kad jie gali ir geriau žaisti, svarbiausia, kad jie savim tikėtų ir davestų iki galo rungtynės. Kiek pasiteisino šiandien keitimo, ypač kalbant apie Kazimą, kuris įvartį pelnė pasirodęs po keitimo? Džiugu, kai po keitimo išėjo žmogus iš kartimų šai įvartį, mes ir planavom jį, kad jis išeis šiuose rungtynėse, nežinojom kiek tiksliai minučių, bet buvo prieš rungtynės suplanuota, kad duosim jam laiko žaidybinio, nes vis tiek jam reikia įsilieti į komandą, per rungtynės, per treniruotės viskas tvarkoja, treniruojasi, bet kaip žinom, rungtynės yra rungtynė. Ir džiugu, kad jam išėjus pavyko jam įmušti, tai aš manau, jam irgi pridės tokio pasitikėjimo daugiau ir, manau, laukiam iš jo įvarčių. Kiek dabar esat patenkinta savo sudėties gyliu, nes kai atėjo į komandą, tikrai buvo gerokai mažiau žaidėjų, dabar jau atrodo, kad ir ant suolo yra, kas gali pagyvinti žaidimą. Iš tikrųjų, dėkui vadovybei, kad sugebėjo susitarti su tai žaidėjais, su kuriais dabar esam komandoje. Aš manau, iš esmės, ką mes turim, turėtų to užtekti iki galo sezono. Nieko per daug čia planuoti negalim, bet džiugu, kaip yra ant suolo irgi pakankamai, sakykime, stiprų žaidėjai. Čia nėra tokio, kad pagrindo žaidėjas ar atsarginis. Visi jie vienodi, visi man lygus, išrodinėja per treniruotės, tas ir žaidžia, sakykime. Dabar yra ir tų pergalių, renka taškus. Ar dabar jau esat patenkintas tuo žaidimu, kurį matote aikštėje ir jau pasiekusi komanda gal optimalią formą? Tikrai ne. Kiekvienas treneris, aš manau, nori iš savo komandos kuo geriau, kad žaistų, nes kiekvienas, aš manau, iš mūsų esam maksimalistai, tai kiekvienose rungtynėse norėtųsi laimėti, bet aš manau, tą patį norim mes trenerių štabas perteikti ir žaidėjim, kad jie nebijotų eitų žaistų ir siektų kiekvienose rungtynėse pergalės. Tai, aš manau, tai yra pagrindinė idėja, mintis tokia, sakykime, nesvarbu, ką žaidžia, visi šansą gauna, kas išeina, turi norėti nugalėti priešininkus ir viskas.